Тосы, вот я два. То ли это наш Русия? Kaip tam anekdote sako. Tai įpil, kaip tai įpil, sako. Įpil man ir savo. O, jėtau, tu man, o kodėl tik vienas, ar tu matėjai tokį ir toks? Žinai, kad jau reikia įvaikti. Bet tu koks ryškis su baltiniais, bračnišiai. Mama, ryškis. Nu, pala, garsiau galima dar tenai kaip nors, nu gerai. Nu, argi matai. Laukiam svečių. Opera. Pavėlavai ir gana, ir nebežinau. Tai kadangi aš pavėlavau kaip visada, tai man reikia dabar išsipirkti biškį. Pavojingiausia, tai turbūt kojos skylė, ar ne? O aš jau čia vakare, kad ir nebėra, ar kur išvažiavę, nors su arbata ir ta prasigrandėtų, kažkaip tai negali. Čia įpratimas. Ir va mūsų gerdo vaikai, taigi visi baisiausiai valo dantys, tratina vietai ir vakare važiuoja, pirmiausiai kiekvienas savo tašytės susideda savo prieš. Ir aš reikalo du kartus valyti dantis. Iš ryto suvalgykit obuolį, geriau rūgštesnį. Vakare reikia valyti, tai sako. Bet iš ryto nėra jokio reikalo, užtenka obuolio. Čia taunytė? Taunytė. Labai nusiliobė į terną pradėjo. Ai, kai jis daug ką tenai. Ar vyrgi įvytoje, ar palatos įvytoje, onkologinė, kur mano mama gulėjo. Subačiau ką. Pagalą. Nekurėkimas. Laikit prispausiu. Sakit, kad man kur prispausti. Arba ką, Benai, ką tu darysi? Gali sulakstysiu. Ne, gal galiu tada, kai kiti gers ką, aš taip... Mama, vienas, du, ir jis jo čia suskirsta, da nebūtų. Po kelių užrašyta? Taip, užrašyta. O, čia tai gerai, ačiū. Ar fotografuoji, ar filmuoji, ar čia... Dar tik tai mėgina. Pažiūrėsim, kas gausis. Benai, tai pasižiūrėsim, kurio torto nori, gerai? Sakyk, ir to yra nu... Va, ar šito, ar anu, kurio norite? Šito? Gerai. Tai jam čia šitą pačią lėkštutę. Ne, neimkit kitos. O didžias tai būna. Benai? Lankelį, įdėsi gražų savo. Lankelį, įdėsi gražų savo. Gerai. Kam nurinkinėt? Nu, kaip dabar čia? Kas tai? Nu, negerai. O kodėl jau nurenka, tai jau skaitasi? Nurenka, viskas. Skaitasi, viskas, tai vedausiu. Ai! Šitą pasiimt lėkštę. Valgomas, kaip yra vanduo ir ką. Čia yra krūvelė už kompiuterio padėta makaronų žalių. Anksčiau būdavo visokių tai, kokių kruopų atsineša. Didesnių tų. Visą laiką. Turto fondas sako, reiškia, pensijas mažins. Nu gerai, tai iš kokių... Ne, bet jeigu tris namus turi, tai kodėl...